pusę mediuchu, no. Paskutinį ratą, kova grupės ir absoliutus tie trejetai, būkit džentelmenai. Jo, ir čipų gražinimas privatai. Kas negražinsit, tais metais neleisim dalykti. Čipus galima bus nusėkti prie šitą automobilį arba registratūroje. Iki starto pusę minutės. Lyderiai važiuodavo per 11, jau kam smalsų pradrūkės, pusė kitą maišku. Tai orientyras jums panašus. Dabar gerai, lieka 15 ir tai pradėsim skaičiuoti. Ar dar kažkas atsitiko? Iki starto 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, startas!